siužetas toks ne visai susijęs su šiandienos to filmuku, bet galvoju parodysiu kaip įdomybę tokią. Vis tiek apie tą pačią šeimą. Tai čia šiandieną apžiūrinėjau žemės plotą po prielakiu to aviliuko. Ten tiesiog žiūrėjau, ką išmeta bitės, ar yra ten lėliukių liekanų išmetamų, kad kažkiek įvertinti konkrečią šeimos higieninę elgseną. Ir taip užmačiau, radau dar 3 išmestas motinėlės. Pamenat, rodžiau tą išmestą motinėlę, kuri buvo pažymėta baltu taškeliu, bet tai buvo ne vienintelė tų kovų dalyvė tam aviliukė. Gal jų ir daugiau buvo, bet radau tai 3. Tokias mamikės išmestas. Tai iliustruoja, kaip ten tam avily vyksta tos kovos ir rinkimasis tos motinos. Bus įdomu iš principų pasižiūrėti, būtent ar abiejuose aukštukuose rasi motinėlę po medaus sukimo, apsilakiojusią, sėkmingai grįžusią, ar tik viename. Kaip anksčiau minėjau, greičiausiai, kad tik viename, vien dėl to meduvinio aukštukų žemo aukščio, nes per arti gaunasi tas motinos ir tiesiog parlėkusi po apsilakiojimo jau nebeįleidžia, jeigu kita būna grįžus anksčiau jau apsivaisinus bitukės. Per arti tai kvapai visi gaunasi. O į tą temą dar, ką norėjau tai papasakot su tom motinėlėm, tai tokių, kai atima motinėlę tokios šeimose, ten tų lopšelių būna tikrai kartais nemažai. Ir esmė tame, kad tie lopšeliai iš tiesų yra labai kokybiški, nes šeimoje būna didžiulis pienelio perteklius ir ten pilama tiesiog be perstojo. Nes jeigu, tarkim, bitinė lervutė ar traninė signalizuoja, kiek būtent to pienelio reikia, yra tam tikros ribos. Tai yra toks impulsinis signalizavimas, tarkim, lervutė signalizuoja, kad reikia pienelio, atbėga ten bitė, įpylė pakankamai pienelio, nebesignalizuoja, nebeskleidžia to kvapą, kol vėl jo sumažėja, vėl signalizuoja. Tai, tarkim, motininiam lopšelį, kai augina, to tokio yra ištisinis tiesiog, kaip čia pasakyti, signalizavimas, nėra to apribojimo, tiesiog ten pila kiek telpa į tą lopšelį ir, tarkim, toj situacijai gaunasi, kad tie lopšeliai būna išties kokybiški. Ir, tarkim, kaip aš ir pats naudojau tokį tą būdą, kad šeimos, kurios man patinka iš tų šeimų, būtent tos lopšelius 10 dieną po motinėlės atėmimo ar izoliavimo, to medūnešiui, iš konkrečios šeimos, kuri man patinka, kurios savybės norėčiau, kad ir kitos šeimos turėtų, išpjaustyti 10 dieną po to atėmimo, išpjaustydavau lopšelius, kurie jau užakiuoti. Ir ten dar kartais būna, kad dar ir neužakiuoti, tai tos, kurie užakiuoti, išpjaustydavau, nesunaikindavau, bet išpjaudavau, kiek įmanoma dailiau. Palikdavau tik tai neužakiuotus, o tuos užakiuotus lopšelius būtent iš tos konkrečios šeimos dailiai išpjautus, tai kažką tokio panašaus, apsauginiam garuteliam tokie būna laikikliukai, lopšeliam čia įsistato. Ir į kitą šeimą, kurį norėčiau, kad turėtų tokią motinėlę, su tokiom savybėm panašiom, ją įlindęs jau sunaikindavau visus joje esančius lopšelius ir dėdavau konkrečiai tą lopšelį, kurį noriu. Toks niuansas, kad būna kartais, kad kita šeima nenori to nesavo lopšelio priimti ten ant staigių, jeigu viskas vyksta, ten vis tiek vyksta praktiškai be išlaikymo kažkokio. Tai čia dar įstačius tą lopšelę su metalinė folija, kepimui naudojama ta metalo folija, folga vadinama, šokoladai, kur būna suviniuoti gabaliuką paėmė, tai čia iš viršaus dar aplankstai kaip apsauga, kad jos nesugalvotų pragraužti to lopšelį iš viršaus ir sunaikinti tos motinėlės. Iš tos pusės paprastai nieko nedaro jos, tokio kaip apsauga.
Ir tada jau ta motinėlė, tai šeimoje įsirita, bet ta, kurios aš noriu. Aišku, jinai apsilakiuosiu random tais tranais visokiais, bet jau faktas, kad kažkokia tai genetika neša su savim. Ir tokiu būdu ir pas mane tas visose šeimose, visos bitės tas, kaip sakant, yra tos tokios gerietės. Tokia vat pagalba tai tokiai atrankai, natūraliai. Dar yra variantas, tarkim, jeigu šiaip reikia tų motinėlių daugiau, galima dėti keletą lopšelių, vat, tarkim, konkrečiai vat, tas toks laikikliukas labai sėkmingai į biguduką įsimauna. Tai tarkim, galima papildomai įsprausti tą tokį laikiklį čia, vat, į biguduką, žinai, vėlgi tą apsaugą iš folijos, žinai, ir į šeimą dėti keletą tų tokių, vat, su bigudukais jau ta įsiritus motinėlė, jos, kaip sakant, neišmes, nenugalabis niekas, ją jau įsiritusią bus galima išimti ir šeimą palikti tik vieną, žinai. O tas kitas jau ar nukliausus, ar kur, kaip jau kas planuoja panaudoti. Tai tokie vat bonusai yra to viso dalyko, kad to medūnešio metu, kai ta motina atimė ir užizoliuoji, gali dar tų motinėlių prisidaryti įvairiem tikslam, jeigu tai yra reikalinga. O čia va tokia kaip iliustracija, kad va kiek jau tų mamikių, ten jų buvo, vienas anksčiau įsirito, kai tas vėliau, ten kažkas pakovoja, gal kažkurias čia ir pro šoną nudūrė pačias bitės per graužę šoną po to pipavimą ten, kai ieškojo konkurencijų. Nu, čia jau, kaip sakant, istorija nutyli tos kontekstą. Bet tokia vat situacija vyksta vėliuose. Nu, vat gal kažkiek tai biškai įdomiau papasakoju apie tokius dalykėlius, kuriuos ne visi stebi, ne visiems įdomu, ne visi pastebi. Va taip, tokia dar intarpėlės prie to mūsų video šiandienos. Periukai, kur jie yra. Va, čia ir buvo. Nu ir ką mes matom? Matom nuostabiai užakiuotus, išmaitintus periukus. Matom nuostabiai maitintus periukus. Matome puikius lopšelius, kurie man nelabai čia patinka. O šitas man lopšelis visai patinka. Ok, vieną lopšelį pavoksiu, kad parodyt. Čia dar vienas yra. Šituos sunaikinam. Parodysiu kai ką kitą dar, kaip voksim lopšelį. Čia nieko nėra, bet tik tiesiog taip. Ai, yra. O, ir čia labai gražus lopšelis. Nu, kažkurį išpjausiu, parodysiu, kaip aš padarau. Pasidarysim dar vieną motinėlę. O kol kas bitučių mes nebenešim, mikrošeimelė jų pakanka. Tiesiog pasiimam šitą korį. Bitučių mums nereikia. O, nektaras skystas pabira. Pasipylė iki ten ant kurių. Valgyt savo nektarą. Šitą korį man atiduokite. Toks jau puikus korys grįš į šeimelę, kai aš iš jo pavoksiu lopšelį. Vieną, gal net du. Pažiūrėsime kartu. Taip. Mikrošeimelės periukai, kurie buvo pagrindiniai šeimoje. Čia aš paimsiu. Bandysiu vos šitos lopšelius išsipjauti, gal tą trečią. Ir biškai kitose šeimose ten tokius paformuosiu. Įdėsiu išsivest motinėlę. Vieną arba dvi papildomą. Kuri po to nukliausiu apsilakios. Tai tiesiog ką dabar darysiu.
tokio panašiai pasakojau apie tos visokius reikalukus. Bandysiu, kaip įmanoma, dailiau išsipjauti. Tokia neplanuota operacija, bet ekspromtama sugalvoti. Nepamaišys, tada išnaudosim, sakant, šeimos galimybės ir kitiem reikalam. Nes aš labai geras chirurgas, tikiuosi, pavyks man čia. Gražiai išluknės, ne ant vėlutės, dalykas randas. Pats principas, apie kurį pasakojau, kažkokį va tokį laikikliuką, jeigu turim, galima jį įsigyti. Paskitaisas jos būna. Šitą pinelę perbėgo dailiai. Jau po to po išpjovimo paformuojam, o nepažeistos akutės. Geriau užimt, kad jau nemasintų valgyti bitučių. Lapšelis, dedam jį į apsaugą. Apsaugą ir tuoj va, imam tas kepimo folijos gabalėlį. Kaip minėjau, užlankstam čia iš viršaus, kad nebūtų kokių neplanuotų staigmenėlių. Kartais būna, kad jos ar čia išsipjauna tas pinelis, paskyla, pasirūvo iš gretimų tų akučių ir po to pragraužia per čia. Per čia yra apsaugota, o per čia nelabai graužia. Ir tokį va galima dėti kažkokią tai šeimą, sukūrus zoną, kur nevaikšto motinėlė, mažesnė zona su feromonų ar kažkaip, visokių tų būdų yra. Jau čia nepasakosiu, kada nors prie progos gal parodysiu, kaip tai daroma, bet patį principą ir tokį smėgiam į korį, čia išsirita motinėlė. Jeigu keletą tokių smėgiam, tai įsivaizduojant lopšelio amžių, galima arba iš karto, kaip rodžiau, tą biguduką užmauti, arba po kelių dienų, jeigu dar laiko yra, jais užmauti. Bet greičiausiai patogiausia yra iš karto užmauti, nes po to ištraukti tektų užmauti vėlai, ištisai kaip papildomi tokie darbeliai. Tada jau kai įsiris nėra grėsmės, kad ta motinėlė, kaip sakant, tarpusavy nesusipjaus ir bitės jos nepradės rinktis, nenugalabės kažkurios. Turėsit motinėlės neapsilokiojusios, kurios jau galit kažkaip tai kažkur naudoti, ar tai šeimeles sudarinėti, ar tai nukliausus dėti ir panašiai. Toks jau bonusas. Taip atrodo tas pintusas, fintusas, plintusas. Įsmeigtas į korį treperiukų tam tinkamai zonai, kad įsiristų motinėlę, kurią po to paimsiu į nukliausą. Visiškai nesustumu taip, kad jisai būtų kompaktiškai. Ir visa kita. Čia va toks yra suformuotas nuo pagrindinio lizdo atskirta tokia zonikė su periukais. Grinai tos motinėlės išsiritimai. Nieko nenutiks, o išsiritas aš ją paimsiu ir tą šeimą toliau galės savo gyventi su savo tais perais kaip nori.